Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje laida Nauja diena. Vytautas Juozapaitis sanatorijoje Birštone teigiamai ilsėjosi ilgiau nei buvo numatyta renginio svečiams. Lietuvos muzikų sąjunga kreipėsi į Seimo etikos ir procedūrų komisiją, reikalų susidomėjo ir Agnė Širinskienė. Juozapaitis teigia, kad istorija eskaluojama dėl jo susidomėjimo sąjungos finansinėmis ataskaitomis. Agnė Širinskienė tiesa nulėmė ir tai, kad teisės ir teisėtvarkos komitete į priekį kelią skinasi iniciatyva panaikinti apsaugą Seimo pirmininkui. Užvakarbėje atsilaisvino ir ekonomikos bei inovacijų ministro portfelis, o tarp valdančiųjų ir prezidentūros netyla apsižodžiavimas dėl Jaroslavo Narkevičiaus. Apie šalies aktualijas kalbamės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Gerą dieną. Labą dieną. Pone Puklevičiu, pradėkim nuo tų dviejų istorijų. Turbūt galime jas aptarti kompleksiškai. Vytauto Juozapaičio gyvenimo Birštone klausimas, kuris nukeliavo iki pat Seimo etikos ir procedūrų komisijos ir staiga tapo svarbiu ir klausimo dėl apsaugos Seimo pirmininkų. Jūsų nuomonė, kiek bendro turi šios istorijos, kodėl jose figuruoja Agnė Širinskienė ir kiek politinio prieskonio turi šie du momentai? Šiaip tai logiška būtų manyti, kad jeigu Lietuvos muzikų sąjunga turi kažkokį nesutarimą su ponu Juozapaičiu dėl sąskaitos už gyvenimą Birštone, tai tie dalykai tvarkome iš pradžių bendraujant, susirašinėjant, po to, jeigu nepavyksta, bandoma tai išsieškoti per teismą. Nelabai įsivaizduoju, kokia čia funkcija Seimas gali atlikti. Na, Seimo narys yra. Seimo narys, bet tu Seimo narį lygiai taip pat gali paduoti čia nebaudžiamoji atsakomybė, kad reiktų nuimti jo neliečiamumą. Čia paprasčiausiai civiliniai santykiai. Tai taip daroma, aš nelabai įsivaizduoju, ką Agnė Širinskienė sąskaita raštuos, Juozapaičiu nuo jo nurašys pinigus muzikų sąjungos naudai ir dar ką nors. Aš suprantu, yra galima tai svarstyti per etikos klausimą, ar čia nepažeidė to draudimo užsiminėti pedagoginę veiklą, nes galima užsiminėti tik tai kūrybinę veiklą. Tai čia galima nebent tai tokio kampu nagrinėti Seimo etikos ir procedūrų komisijoje. Daugiau ten nieko negali kažką nagrinėti. Bet aišku, kodėl yra nemažo faktorių vaidina ir tai, kad ponas Juozapaitis yra konservatorių. Lietuvos Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų partijos narys, tai ko gero ponia Agnė Širinskienė, tai atrodo labai laiku ir naudinga, kai netyla skandalėliai dėl kitokių dalykų. Ir čia, o dėl antrojo klausimo, ten dėl pono Pranckiečio ir... Rimtesnis turbūt klausimas. Jo, tiesą sakant, mes turės neasmeniui poveikio apskritai ateityje. Galima suvesti į tą apsaugą, ne apsaugą, nes apsauga čia tik tai yra dalelė to. Tiesiog, kiek aš suprantu, apskritai yra siūlymas išbraukti Seimo pirmininką iš vadovybės sąrašo. Iš vadovybės sąrašo Lietuva mūsų šalies, ten paliekant tik tai pirmąją asmenį, tai yra prezidentą, ir trečiąjį asmenį, ministrą pirmininką, nes kaip ten būtų, Seimo pirmininkas traktuojamas kaip antrasis asmuo, dažniausiai, nes jis pavaduoja prezidentą. Tai čia yra daugiau rimtesnis dalykas ir labai juokinga žiūrėti, kai tai daro teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkė, kurie šiaip jau reikėtų domėtis teisė ir žinoti, kad paprastai... Visą naktį rimojo ties konstituciją, tik primenu. Tai užuoju tos konstitucijai, nes aš įsiduoju, konstituciją, kodėra galėtų smargesnį užsimimą savo nakčiai sugalvoti, negu kad ant jos rimuotų Agnė Širinskienė. Na gerai, kad ne vienas egzempliorius. Jo, tai ačiū Dievui, nes jeigu būtų vienintelis, tai mes jau kodėra galėtume jį utilizuoti. Tai paprastai teisės normos nėra kūriamas konkrečiam asmeniui. Konkrečiam asmeniui teisės normą pritaiko teismas, kai jis jau paima atitinkamą kodeksą ar dar ką nors arba įskitą įstatymą ir jo pagrindu priima sprendimą kažkokioje byloje konkrečiam asmeniui. Teisės normos yra kūrimas abstrakčiai, abstrakčiais dalykams, problemams, o ne problemams, reiškiniams, fenomenams, o ne konkrečiam asmeniui. Ji čia yra akivaizdus atvejis, kad bandoma sukurti šitą teisės normą konkrečiam asmeniui, nes jeigu būtų 3 metus kažkodėl viskas buvo gerai, kad buvo ponas Pranckietis Seimo pirmininku, ko gero ateityje vėl bus viskas, kad jeigu bus kitas žmogus Seimo pirmininku, bet dabar, kad yra šitas žmogus, tai va, jį reikia išbraukti iš vadovybės sąrašo. Nu ir čia yra teisinis toks biraštiškumas, kurio, man atrodo, nepagydysi ne tik vieną naktį, bet ir visą mėnesį pararimojus ant konstitucijos. Nu, tai akivaizdus analfabetizmas. Bet ne pirmą kartą su šitą teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkė pasitaiko, tai čia kažko stebėtis ypatingai nereikia. Tai kad labai juokinga, kai yra daugybė kitų problemų, ne tik biudžetas, ne tik dar ką nors, bet ir tie galvojimai, kaip reikia pasiruošti, ar
galimai krizei ar klubtelėjimo ekonomikos arba dar kurios dalykas, kaip tu kaupsi rezervus. O vietoj to, bet, nu, tiesą sakant, vienas iš argumentų buvo sutaupys vadovybės apsaugos departamentas, jeigu jam nereikės saugoti Seimo pirmininko. Nu, čia žiauriai, aišku, labai daug sutaupys ir iš to tikrai, manau, įveiksime visas krizės. Tokį rezervą turėtume. Mūsų laidoms irgi šiaip būtų patogu, nes Seimo pirmininkas, kai atvyksta, tada iš anksto turi atvykti apsauga. Tai studiją reikia, kaip sakoma, anksčiau parodyti. Jo, tai dar užmiršo šitą argumentą, kad pasitinkant žiniasklaidos lūkesčių, nuėdame apsaugą Seimo pirmininkui. Pagaliau būtų gerinami santykiai su žiniasklaida rimta apimtimi. Paprasčiau būtų. Taip. Kalbant apie tą, na, iš esmės apie abi istorijas, bet apskritai apie tą pirmą istoriją, vat, jūs paminėjote irgi, kad savotiškai žinoma, tai yra daroma ieškant kažkokios tai naudos ir kontrargumentų Jaroslavo Narkevičiaus istorijai, bet klausimas, ar tai iš tikrųjų yra kokia nors nauda valdančiai daugumai, kažkoks, na, veikiantis, sakykime, taip viešųjų ryšių instrumentas, kam nors realiai bloginantis padėtį ir gerinantis tiem, kurie imasi tokių iniciatyvų. Tai jis nuo senų laikų, dar nuo sovietinio radio laikų būdavo, kai patikėmas koks nors argumentas, kas dedasi Sovietų Sąjungoje blogai, tai sovietinis radijos atsakytojo, o pas jūs jo daudžius linčiuoja. Na ir va, suprask, vat, jeigu tas vadinamasis whataboutizmas, kaip vienas iš argumentų būdų, kur tu neatsakai į klausimą, kurį tau užduoda, vietoj to permeti visas vienas į kitą pusę ir bandai, kad klausiantysis iš pradžių turėtų atsiskaityti su tavimi, tai po to tu jau gal malonėsi atsakyti klausimą. Šiaip tai jokios realios naudos aš tikrai nematau, nes ir galų galia tai visiems pradės nusibosti tas smulkmeniškumas ir ponas Narkevičius tikrai ko gero nėra tas itin populiarus politikas, netgi tarp valstiečių rinkėjų ir remėjų, kad juo galėtų mojuoti kaip vėliava, kovojant už koalicijos grinumą ir panašius dalykus. Nu, tikrai ne. Dar vienas turbūt momentas, apie kurį galime kalbėti šioje istorijoje, yra tai, kad, na, į vieną gretą yra statomi Narkevičiaus pietus, kaip, na, tokie smulkus rekreaciniai užsiėmimai ir taip, Seimo viešbutis, tarkime, ir Vytauto Juozapaičio nakvynė Birštone, turbūt ir valgėtos nakvynės metu pusryčius kažkokius tai gavo. Gal netgi galimai kelių direkcija už tai sumokėjo. Lietuvos muzikų sąjunga teigiama, bet velnės žino, galbūt buvo kas nors, kaip sakoma. Tai čia, aišku, yra skirtumas šalia. Būtų, nes muzikų sąjunga nėra visai pavaldi. Pono Juozapaičiui, tuo tarpu kelių direkcija yra tiesiog. Tai turbūt nelabai pavaldi, tiesą sakant. Jo, kelių direkcija tiesiog yra pavaldi sistemo ministrui, jis ją kontroliuoja ir prižiūri. Tai yra dar kokių nors skirtumų. Ar tapatinam, ar atskiriam šitas istorijas? Tai šitas yra skirtumas, antras yra skirtumas, kad ponas Juozapaitis yra eilinis Seimo narys. Ir dar esantis opozicijoje, kitai sakant, jo balsas šiuo metu tikrai dangų neina, ir ne jis gali kažkokius sprendimus labai priminėti, išskyrus, kaip balsuoja už įstatymus ar dar ko nors. O ponas Narkevičius yra vyriausybės narys, ir jo autografas, dedamas ant daugelio dokumentų, turi visai kitokią reikšmę ir svorį, negu kad eilinio Seimo nario. Tai čia dar vienas yra skirtumas. O po to, aišku, tam tu gali ten knistis rasti, galbūt ir jie nenai kitą istoriją, gali kažkokiu etikos pažydimu rasti, bet nu, jų svoris yra nelyginimas. Vienu atveju mes šnekame apie tai, kas yra pozicijoje, kitą atveju, kas yra opozicijoje. Ne iš galios pozicijų, kitaip tariant, veikiausiai tai daro Vytautas Juozapaitis, kad ir kokiu būdu jis ten užsibuvo, kaip sakoma, tame Birštone. Netrukus pratęsime, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, kurioje Lietuvos aktualijas aptariame su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Pone Puklevičiau, tęsiant mūsų temą apie Jaroslavą Narkevičių, šiek tiek jau užkabinome, kalbėdami apie tas galimai tapatintinas Vytauto Juozapaičio gastrolės. Birštone pakalbėkime apie kitą momentą ir vis besitęsiantį išsiskyrimo pozicijų tarp prezidentūros ir valdančiosios daugumos. Gitanas Nausėda atrodo nesitraukė nuo savo išsakytų teiginių, kad ministrą reikėtų patraukti valdančioj dauguma, visi praktiškai ir Valdemaras Tomaševskis, ir Gediminas Kirkilas, ir Ramūnas Karbauskis tvirtai laikosi pozicijos, kad Jaroslavas Narkevičius, na, ir teisinio pagrindo, kaip premjeras sakė. Nepakeičiamas žmogus. Taip, ir teisinio pagrindos, kaip sakė, nėra jį patraukti, ir kitas dalykas, na, nemato
apskritai už ką, bet kokiu požiūriu reikėtų to ministro atsisakyti valdančioji dauguma. Ir pradėkime nuo prezidento pozicijos, kad na, Gitanas Nausėda turbūt teisingai elgiasi viešųjų ryšių požiūrių, tikrai aktyvindamas savo poziciją, jo, yra akivaizdu. Klausiu, vat būtent dėl kitos dalies, ar, na, nes kaltinimų iš Gedimino Kirkilo ypatingai tokių pasirodė, kad reikia matyti visą situaciją ir gali pakenkti valstybei čia prezidentas. Tai ar gali? Nu, palaukit, tai vienas dalykas. Vyksta dalykas, kuris netgi labai brandžiasi demokrasijoje, bet ir jose. Ten jau, kur atrodo santykiai tarp institucijų yra nusistovėję per šimtus metų, vis tiek labai viskas priklauso, kaip institucijoje esantis arba postą užimantis žmogus išnaudoja jiems sutiktas kompetencijas ir teisės. Kiek tu pasiimsi įtakos, tiek ir turėsi. Tai ir šiuo metu vyksta tas būtent procesas, kad aiškinamas vis dėlto, kiek prezidentas turi įtakos formuojant vyriausybę ir jos personalijas. Ir prezidentas pareiškė šią savo nuomonę dėl vieno ministro. O kol kas tiek Seimo valdančioji koalicija, nes daugiausia Seimo valdančioji koalicija, nes mano premjeras šiaip apskritai nori būti nuošalyje ir kad jį ko mažiausiai painiotų ir kad jis galėtų galų gale. Teisinio pagrindo ieško. Nu, jis teisinio pagrindo čia buvo labai nesėkmingas užsiminimas, kadangi jam reikėjo prisiminti prieš metus, kai buvo atleisti trys ministrai, tai apie aplinkos, kultūros, švietimo ir mokslo. Tada jokio teisinio pagrindo nereikėjo, užteko to, kad. Pokalbio kabinete ir pasakėme, kad didelių priekaištų aš jums neturiu, bet kartais norint vykdyti reformas, reikia perkrauti vyriausybės sudėtį. Perkrauta tais trim asmenimis. Žodžiu, teisinio pagrindo tada nereikėjo, akivaizdu, kad nereikia ir dabar teisinio pagrindo, užtenka tiesiog žiūrėti, ar ministras tinka toms pareigoms, ar jis yra kompetentingas, ar gal galės elgėsi taip, kaip turėtų elgtis ministras ir kokie yra visuomenės lūkesčiai arba kitų politinio lauko dalyvių lūkesčiai šio. Nelabai. Tada kyla klausimas, kas bus toliau, kiek ilgai gali tęstis ant tą konfrontaciją, nes formaliai, aišku, prezidentas neturi teisės nuimti ministro, nes tai yra. Tai jie vis tiek tą turi arba atšaukimą ministro, arba skyrimą turi teikti ministras pirmininkas. Bet prezidentas turi galimybę daug kitų galimybių. Prezidentas gali atsisakyti dalyvauti bet kokiuose renginiuose, kur yra tas ministras. Prezidentas gali tiesiog atsisakyti tos ministerijos teiktų ir privilisybę teiktų įstatymo aktų jau patvirtintus, ir dar kurios pasirašymas. Dažiūrėjau, yra ten tų dalykų, kurias galima. Tik aš manau, kad tas žaidimas baigsis, kodėl yra po gruodžio 17, kai bus priimtas biudžetas ir kai paaiškės, kad pats ponas Jaroslavas Narkevičius, kaip asmuo yra labai mainoma figūra šachmatų terminais ir kad tada bus pasakyta ponui Tomaševskiui, kad prašom, duokite kitą kandidatūrą. Ir tai pasakys ne prezidentas, tai kodėl pasakys Ramūnas Karbauskis, galbūt tas pas Gediminas Kirkilas ir panašiai. Ir, nes nu, liko metai, tos metus reikia kažkaip pragyventi ir tikrai nu, niekas nemanau, kad nei Seime, nei vyriausybėje, nei to labai prezidentūroje nenori gyventi nuolatinio konflikto sąlygomis. Čia dabar kilęs dėl to, kad nu, reikia kažkaip tą biudžetą priimti, nors kodėl šiais metais dėl jo kilo tiek isterijų, kaip niekad nelabai ir suprantu. Turbūt tai tapo politinio žaidimo įrankiu. Ir politinio žaidimo ir kažkaip kažkokio visuotinio nervingumo išraiška. Ne, čia tiesa, neseniai prieš savaitę berods buvo premjero kabineto atstovas Skirmantas Malinauskas. Jis minėjo priešingai, kad Jaroslavo Narkevičiaus asmenybė buvo be galo svarbi formuojant ir koaliciją ir kad faktiškai žmogui reikėjo surasti postą, kurį jis galėtų užimti. Būtent dėl to jis buvo minimas ir tarp kandidatų į vidaus reikalų ministrus, kur na, apskritai turbūt buvo baugu daliai valdančiosios daugumos įskirti ir susisiekimo. Aš manau, kad jeigu būtų Lenkų rinkimų akcija pagal koalicinę sudartį atidavę užsienio reikalus, tai ir ten jį būtų pasiūlę, nepaisant to, kad išskyrus savo gimtąją kalbą bei lietuvę, jis nei bū, nei mekė, tomis kalbomis nemoka. Su šeichais svarbu susišneka, o kas kūno kalba. Turėtų. Taip. O kas turėtų būti objektyviai, taip mąstant, na, žvelgiant ir į tokį ilgą laikę perspektyvą, aišku, to laiko nelabai daug lieka iki kadencijos pabaigos, svarbesni valstiečių partijai, frakcijai, ar Lenkų rinkimų akcija, ar prezidentas, nes gali tekti rinktis. Aš visų pirma, tikrai nemanau, kad nenorėčiau manyti, kad Lenkų rinkimų akcija, net ne Lenkų rinkimų akcija, kad būtum. Bėdime teisingai, tiesiog ponas Tomaševskis, nes tai yra vienvaldis absoliučiai šitos politinės organizacijos lyderis, kad jis taip jau žiauriai užsispirs dėl vieno žmogaus.
Nu, galų gale suras kažkokią kitą jam sinekūrą, tam nepakeičiamam ponui Narkevičiui, paskirs tą patį Kondratovičių iš skimo ministerijos, kuris ten daug metų dirba reikalus geriau už mano ir tiek. Ir gerą įspūdį paliko premjero kabinetui, kiek žinau. Taip, taip, tai tikrai bus surastas tas kompromisas, kuris, kuris bus patiktas kaip didžiulis laimėjimas. Va, matot, kokie mes lankstus esame, kaip mes galime vat, nusileisti, vardant bendro reikalo, vardant stabilumą valstybėje ir panašiai. Nu, žodžiu, reikia priimti biudžetą ir po to jau surasti gražų padažą, su kuriuo pateikti šitą patiekalą. Klausimas tuomet, ar yra prasmės laukti biudžeto ir jeigu yra, tai kodėl? Kam laikytis Narkevičių iki gruodžio 17 dienos? Lieka ne tiek ir daug, 13 dienų. O pirmas dalykas tai yra, nu, sakysime, pagal visas tas sunzų strategijas, ar dar ką nors, nu, tu netiduodi iš karto taip jau kovos lauką, ar ne? Tu arba vaidini strateginį atsitraukimą, arba kažkokį apgalingą manevrą, arba dar ką nors galų galėtų šiek tiek pasiuožiuoji, pasibrandini vien tam, kad nu, gal galė išliktum kaip lygiavertis derybų partneris. Dėl to, čia maždaug jau matyčiau būtent tą branginimąsi ir savo vertės pakelimą ir tą norą parodyti, kad nei kiekvieną prezidentūros pageidavimą bus iš karto stojama į trečią baleto poziciją ir sakoma, oi, taip ir taip iš karto padarysime. Kad ne, mes parodysime, kad irgi esame žaidėjai irgi, kad galime pažaisti. Tai čia dar tas aspektas prisideda. Turbūt tai sako ir ta retorika, tiek girdint Ramūną Karbauskį, tiek Agnę Širinskienę, tarkime, LRT forume, kad jokių būdų žiniasklaida neturėtų šio pozicijų išsiskirimo traktuoti kaip kažkokio tai konflikto. Taip, pabrėžiame, baisiai nuomonę gerbiame. Viską suprantame, nu, bet nu, ne. Bet Jaroslavas Narkevičius irgi pagarbos vertas žmogus, pasakoma taip pat. Pagarbos. Nu, šodžiu, čia, tiesiog čia kodėra dabar sunku apsitręsti, kurį labiau gerbė, ar pono Narkevičio, ar pono prezidento. Gruodžio 17, kaip suprantu, savaime padės apsispręsti, tai... Bet jau nuims dalį įtampos, nes galų gale žmonės, šalis, valdžia žinos pagal kokį pajamų ir išlaidų balanso gyvens kitą metą. Ir yra laisvas ekonomikos ir inovacijų ministro postas. Galbūt derybų kontekste dėl Jaroslavo Narkevičiaus jis gali tapti svarbus? Ai, tai sutimo ministerija duoti kažkam kitam, o ponui Narkevičiui patikėti inovacijas. Jeigu Narkevičius toks svarbus, tai gal į tai, kad jis palieka vieną ministro postą, atiduoti Lenkams du? Nu, nežinau. Šiaip, aišku, jeigu išnekant, tai kodėl Narkevičius ir inovacijos yra oksimoronas, ir apskritai, kodėl dar niekad lietuvių kalboje nebuvo viename sakinyje. Bet viskam gal kitas naujas. Bet kiek aš girdėjau, kad tai ta šiaip daug kas yra nusitaikęs. Ten ir Kirkimas buvo visai... Ir Kirkimas buvo žydinys. Jo socialdarbiečiai nieko prieš. Ir gerbiamas Kamblevičius sakė, kad surastų kurį nors gerbiamą kandidatą, šitą gerbiamą postą. Bet ne, aš manau, kad vis dėlto valstiečiai tikrai pasiliks šitą dalyką savo, nes nebe tiek ir daug laiko liko jiems būti valdžioje. Bet pagal jiems gali neleisti situaciją, jeigu Lenkai labai užsispiria ir po gruodžio 17 dienos ir jiems nėra prasmės vaidinti einančius į kompromisus, jos vis tiek išrinks. Viskas priklausys nuo to, kas organizuos ir kas gros pirmus smulkutose darybose dėl šitos pozicijos ir apskritai koalicijos tolimesnio darbo. Jeigu Kirkilas, tai tikrai nei Lenkai, nei niekas kitas nieko nelaimės, nes ponas Kirkilas visuomet sugeba padaryti taip, kad mūšius pralaimi, o darybose laimi karą. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Šiandien kviečiame pasižvalgyti po Nemuno Vingiuose įsikūrusi kurortą, kuris vilioja ne tik mineralinių vandenių, bet ir galimybę ilsėtis labai įvairiai. Pakeliaukime po Birštoną ir pasidomėkime tuo, kodėl ten plūsta lankytojai. Birštonas – Nemuno Vingiuose įsikūręs kurortas, kuris vilioja ne tik kvapą gniaužiančiais vaizdais, mineraliniu vandeniu, ramybę, sutvarkytomis gatvėmis ir parkais, bet ir galimybę ilsėtis labai įvairiai. Rašytinės žinios apie Birštoną siekia net 14 amžių. Pirmą kartą Birštono vardas paminėtas būtent kryžiuočių kronikose –
jau viduramžiai. Ir ši vieta buvo aprašyta kaip Birštein, kaip vietovė prie sūraus vandens. Birštoną reikėtų lankyti ne vieną ir ne du kartus, nes čia yra ką pamatyti. Jūs galite keliauti mineralinio vandens maršrutu, galite lankyti miesto parkus, kopti Vytauto piliakalnį arba apžvalgos bokštą ir Birštoną bei jo apylinkės apžvelgti iš viršaus. Atvykdami į Birštoną, būtinai aplankykite ant Škėvonių guburio iškilusi Naujutėlaitį, aukščiausią Lietuvoje Birštono apžvalgos bokštą. Tik čia išvysite garsiasias Nemuno kilpas ir kraštovaizdžio įvairovę. Bokšto aukštis siekia 55 metrus, o jo metalinė konstrukcija tęsia lietuvių gynybinės architektūros tradiciją. Labai smagu, kad šitas bokštas pritraukia daug žmonių ir šitą vasarą ypatingai pačioje pradžioje buvo taip, kad netgi teko laukšti prie bokšto eilėse ir iki pusantros valandos, ir iki dviejų valandų, bet žmonės buvo krantrus, buvo labai supratingi, tiesiog atstovėjo tos eilėse ir pamatė savo kelionės tikslą. Tai yra unikalus statinys, jisai pastatytas ant Škėvonių gūbrio, kuris yra 92 metrai virš jūros lygio. Bokštai yra 6 apžvalgos aikštelės, atokvėpio aikštelės, kur žmonės gali palisėti, atgauti jėgas ir lipti toli į viršų. Bet noriu pasakyti, kad labai yra patogus lipimas. Tos pakopos taip sudėliotos, ta konstrukcija taip sudėliota puikiai, kad jokių problemų žmonėms, netgi turintys kažkokią truputėlį negalę, nėra problemos išdirbti ir tą apžvalgos aikštelę galima pasiekti per 7 maždaug minutės. Įveikę apžvalgos bokštą ir pasigrožėję panoramą, keliaukite į patį miesto centrą aplankyti vieną seniausių Lietuvoje išlikusių medinių kurhauzų. Jame nebuvo lošimo namų, banko, tačiau vyko rimtosios muzikos koncertai. Ši tradicija išliko iki šiol. Tai, ką matome šiandieną, tai yra trečiasis statinys, kiek yra žinoma. Pirmasis statinys tarnavęs kurhauzu buvo jau 1863 metais. Pastatas pats kito, pirmojo pasaulinio karo metu jisai buvo nukentėjęs nuo gaisro, tačiau buvo perstatytas būtent po gaisro ir tai, ką šiandieną mes matome, tai buvo atkartojimas to statinio, kaip jisai buvo atstatytas būtent po gaisro, kuris vyko pirmojo pasaulinio karo metu, kuris šiandieną tarnauja kaip koncertų salė kartu su restoranu ir parodų salė. Tai šios funkcijos atitinka istoriškai susikluošusias funkcijas, dėl ko ir buvo statomi kurhauzai. Beje, patys kurhauzai ir jų tradicija yra kilusi Vokietijos kurortuose ir Lietuvoje jų ir išlikė labai labai mažai. Tai vienas iš jų yra būtent Birštone. O išskirtinumas Birštono kurhauzo toksai, kad jisai yra visas medinis. Medinių kurhauzų Lietuvoje tik tai čia, tik tai Birštone. Visai šalia kurhauzo užsukite į turizmo informacijos centrą, kuris yra įsikūręs istorinėje kurorto valdyboje. Čia rasite daug informacijos apie tai, ką verta pamatyti Birštone. Tai kurorto valdyboje buvo kabinetas, kuriame darbavosi vyriausiasis gydytojas, kuris prižiūrėjo visą kurorto veiklą, tyrinėjo procedūras ir paskyrimus duodavo atvykstantiems į kurortą. Taip pat kurorto valdyboje buvo ir miegamieji kambariai, kuriuose įsikurdavo seselės ir personalas. Ir teko rasti informacijos istorinės, kad vasaros metu surinkus telefone numerį 9 buvo galima paskambinti į kurorto valdybą ir sužinoti, kokios yra procedūros, kiek jos kainuoja ir kur galima išsinuomuoti kambarį. Tai džiaugiamės, kad istoriškai esame kaip turizmo informacija grįžę į savo ištakas, kur ir prasidėjo turizmo informacija Birštono kurorte. Pat šalia kurhauzo yra istorinės gydyklos, jos yra purvo gydyklos, tai pats pastatas statytas 1924 metais, būtent purvo procedūrai, nes pirmą kartą Lietuvos kurortologijos istorijoje purvo procedūra buvo išbandyta gydymui būtent Birštono kurorte. Purvo gydyklų pastatą iki šių laikų puošia raudonojo kryžiaus simbolika. Nes būtent po pirmojo pasaulinio karo Birštono kurortas buvo perduotas Lietuvos raudonojo kryžiaus draugijai. Šalia Birštono gydyklų Vytauto parke mineralinio vandens paviljonas Birutės vila. Sveikatingumo namuose galima pakvėpuoti sveikatai naudingų mineralinio vandens prisotintų oru, mankštintis, atgauti jėgas ir ilsėtis.
Čia taip pat, kai matom mineralinis vanduo teka tą sieną, fontanėlį, baseinėlis. Vėlgi žmonės kvėpuoja ir ypatingai kvėpavimo lygumis, jeigu serga. Aš žinau tokius atvejus, kad žmonės, kurie dirba mūsų įstaigose, žiemos metu, kada prasideda kvėpavimo takų lygos, jie per pertrauką atlieka, pakvėpuoja ir keletą sensų tai padarė, tiesiog pasitaiso savo sveikatą. Paviljonas Birutės vila nekomercinis objektas. Įėjimas į jį yra nemokamas. Paviljonas yra uždaras, todėl jį lankyti galite ištisus metus. Ir čia pat šalia yra Vytauto parkas, istorinis parkas, kurio akcentas ir puošmena tai būtų paminklas Vytautui Didžiajam, Lietuvos Didžiajam kunigaikščiui. Pačio paminklo autoris yra Gediminas Jokūbonis. Ir dar vienas būtinas dalykas, ką turi padaryti atvykę į Viršūnę svečiai, tai būtinai užlipti ant Viršūnės piliakalnio, kurį mes vadiname Vytauto kalnu. Vytautas Didysis su savo svita mėgdavo atvykti į Viršūnę stovėjusį dvarą medžioklės tikslais. O paslaptis dėl ko? O dėl to, kad Viršūnės yra apjuostas Nemuno vingiu, mažąja Nemuno kilpa. Tai medžioklės metu varovai gindavo laukinius žvėrius į mažąją kilpą. Ir čia jau belikdavo tik tai pasimėgauti laimikį. Siūlome palikti istorinį centrą ir Nemuno krantinę, dviračiais arba pėstute keliauti iki miesto centrinio parko. 20-ojo amžiaus 7-ajame dešimtmetyje krantinė buvo įrengta siekiant apsaugoti kurortą nuo potvinių, tačiau ilgainiui ji tapo svarbiausia Birštono promenada. Dabar net 2 kilometrus vedantis pešių ir dviračių takas jungia Vytauto kalną ir Birštono centrinį parką. Prie promenados yra įrengti soleliai ir vienas tokis solelis pavadintas svajonių soleliu, kur žmonės tiesiog gali pasvajoti, prisiminti, palsėti. Šalia promenados prie Nemuno dar yra būna žiemą įrengta, sakykime, slidinėjimo trasa. Tai vėlgi žmonės gali slidinėti slidėmis ir sportuoti, ir kvėpuoti, ir žodžiu, naudotis pas šitą paslaugą. Įveikę krantinės promenadą, pasieksite puikiai sutvarkytą ir įrengtą miesto centrinį parką, kuriame laiką leidžia jaunos šeimos su vaikais ir mėgstantis pasportuoti. Parke įrengtas 2 km ilgio takas, atkartojantis garsiasias Nemuno kilpas. Parkas tai yra 25 hektarų teritorija. Noriu pasakyti labai svarbų dalyką, kad įrengiant šitą parką nebuvo iškirstas nei vienas medis. Tai labai svarbu ir žmonės tiesiog patenkinti to, kad medžiai išliko. Yra mini golfo aikštelė, tai yra krepšinio aikštelė, stalo teniso stalai. Šalia parkų yra dar vienas unikalus statinys, kuris yra vienintelis Lietuvoje, tai yra vandens garnio bokštas Druskupis. Sienos yra iš šakelių, tomis šakelėmis teka mineralinis vanduo. Mineralinio vandens garinimo bokštas aplink save sukuria jūrinį klimatą net 50-80 metrų spinduliu. Druskupio idėja pasiteisino. Šiandien tai labiausiai mėgstama lankytojų vieta. Įkia į Birštono kurortą žmonės primiktinai užduoda du klausimus, su kuo siejasi jiems Birštono vardas. Tai yra, kur tas Nemuno kilpos ir kur tas mineralinis vanduo. Tai labai džiaugiamės, kad yra pastatytas Birštono apžvalgos bokštas, kad jau galima ir pamatyti tas Nemuno kilpas arba vingis. O kalbant apie mineralinį vandenį, mes jiems sukūrėme maršrutą, kurį ir pavadinome mineralinio vandens maršrutu. Mineralinio vandens maršrutą sudaro 9 objektai. Kai kurie jų veikia tik šiltuoju metų laiku. Keliaudami maršrutu, miesto svečiai gali išbandyti Birštono mineralinį vandenį 3 būdais. Vienas iš jų – užsukti į biuvetes. Kiekvienoje biuvetėje yra skirtingos mineralizacijos mineralinis vanduo. Tai priklausomai nuo jūsų sveikatos būklės galima atsigerti labai suraus aukštos mineralizacijos vandens, galima žemesnės mineralizacijos vandens atsigerti arba tiesiog vandenuko, labai skanus Birštone vanduo. Antrasis būdas, kaip galima išbandyti mineralinį vandenį, tai juo kvėpuoti. Tai dėl to šiame maršrute yra 2 mineralinio vandens garinimo statiniai ir dar galima ir pasimaudyti mineraliniam vandenį. Tai Birštonas tikrai garsėja savo sanatorijomis ir spa centrais, kone visi baseinai yra su mineraliniu vandeniu, tai galima ir pakvėpuoti, ir atsigerti, ir įsimaudyti. Atsisveikiname ir siūlome kiekvienam Birštono svečiui atrasti savo Birštoną. O mes kitoje laidoje papasakosime, kaip patys birštoniečiai jaučiasi atgimstančiame ir vis dailėjančiame kurorte.
Tęsame laidą Nauja diena, gruodžio 5 ir 6 bus dienos, kai Vilniaus universitetas stabdo veiklą, argumentuodamas tai tuo, kad vyriausybė nevykdo pažadų suteiktų aukštosioms mokykloms. Apie šią protesto akciją kalbame su Vilniaus universiteto rektoriumi, profesoriumi Artūru Žukausku. Labą dieną. Labą dieną. Pone Žukauskai, egzistuoja dabar ta kolektyvinė sutartis tarp švietimo profsąjungų ir vyriausybės. Kas jūsų universiteto toje sutartyje netenkina arba ko toje sutartyje nėra, ko jūs turėtumėt, kad būtų? Aš manau, kad pirmiausia netenkina tai, kad ji nebuvo derinama su universiteto akademinės bendruomenės atstovais, tai yra senatu, taryba ir rektorium, ir mūsų profsąjungų narių, toje, mūsų darbuotojų toje profsąjungoje, kuri derėjusi vyriausybė, yra tik tai dalis procento. Tai vienas dalykas, antras mūsų netenkina tas pats susitarimas, nes buvo susitarta, kad nedidinti atlyginimų nuo sausio pirmos. Tai Vilniaus universitetas negali pritarti tokiam susitarimui. Mes manome, kad buvo tariamasi ne su tais, su kuriais reikėtų tartis, ir sutarta ne tai, kas turėtų būti sutarta. Jūsų nuomonė, kodėl vyriausybė rinkosi tokį kelią, arba kaip jūs taip skritai aiškintumėte, kad į kolektyvinį susitarimą traukti ne universitetai ir jų valdantieji organai, o štai ši profsąjunga, kuri teigia, kad nepalaiko jokių protestų. Buvo lengviau susitarti, pasirinko tokį partnerį, su kurio gali susitarti, tai labai paprasta, bet pati logika tokio susitarimo, tai stebina, taip sakant, aš nenustepčiau, kad Upės gatvės asfaltavimas buvo atliktas susitarus kelininkų profsąjungai su Vilniaus rajono savivaldybe. Kaip vyko dialogas iš jūsų pusės? Aš iš to, ką girdėjau, kaip suprantu, jūs bandėte mėgsti tą dialogą su vyriausybe? Mes jau prieš gerą pusmetį ir siuntėm raštus ministerijai, primindami tą situaciją, siuntėm ir duomenis gautus iš EBPO statistikos, siuntėm ir aišku signalą, kad universitetai praranda savo organizacinį tvarumą, nes nebegali išlaikyti ne akademinio personalo. Na, atsakymą gavom tokį labai paprastą, kad pinigų nėra. Ir tiek. Kalbant apie protesto akcijos priežastis, universiteto komentare teigiama, kad streikuojama dėl to, kad vyriausybė nepasistumėjo į priekį dėl papildomų lėšų skirimo dėstytojų, mokslininkų, akademinių darbuotojų atlyginimams ir dėl to, kad neperžiūrė skatinamųjų stipendijų dydžių studentams nuo sausio pirmos dienos, kaip prioritetų tvarka būtų galima dėlioti šios reikalavimus. Na, aš manau, čia tik tai klausimas, kokiu procentu, kur skirtina, kaip prioritetai nustatomi atliekant tam tikrus analitinius veiksmus, tai nėra šiais laikais sudėtinga, bet kai mūsų valstybė iš vis aukštasis mokslas yra, anot mūsų mokslininkų, paskutinis prioritetas, tai čia labai sunku šnekėti apie tokius prioritetus, kai visiems sektoriam praktiškai finansavimo padidinimas yra daug gausesnis negu aukštajam mokslui, studijom ir mokslui. Šios vyriausybės kadencijos pradžioje buvo stebimas visgi dėstytojų atlyginimų augimas, finansavimo universitetams skiriamo augimas. Kas ir kada jūsų akimis pasikeitė? Taip, šios vyriausybės kadencijos pradžioje mus tikrai džiugino keli dalykai, kad buvo siekiama padidinti dėstytojų atlyginimus, mokslininkų atlyginimus. Ir antras dalykas, kad galų gale buvo pradėta šnekėti apie studijų kokybę, apie kokybinių parametrų surišimo su finansavimu, kas yra visose civilizuotose šalyse. Deja, dabar baigiantis vyriausybės kadencijai, mes matom, kad tie lūkesčiai mums sukelti yra nepasitvirtinę, atlyginimai tai buvo padidinti 2 kartus po 40% ir tai iš tikro nemenka žingsnis, bet vis tik jie išlieka mažesni negu Afrikos šalyse. Nu, tai kai šnekam mus apie tokius didinimus, tai reikia suvokti vis tik nuo ko mes startavom. Na, apie kokybę iš vis kalbos visos yra nurimę. Ir šnekama apie priešingus dalykus, tai yra apie taip vadinamą nemokamą bakalaurą, kaip dar daugiau valstybės
finansuojimo vietų sukurti vietoj to, kad pabranginti studijų kainą, kuri visiškai atsilieka nuo bet kokių ten Europos ir EBPO standartų. Užtilo kalbos apie finansavimo sutartį su universitetais, kurioje turėjo atsispindėti įvairūs kokybiniai rodikliai ir universitetai turėjo gauti papildomą finansavimą už tų kokybinių rodiklių pasiekimą. Taip kad, na, tas iš tikro ir sukėlė šitos protestus, kad lūkesčiai buvo sukelti labai dideli, bet dėja gavosi, kaip sakant, kaip visada, bet aš nekaltyčiau vien šitos vyriausybės. Jinai tęsė visų savo pirmtakų, reiškia, veiklą toje srityje, ir šiandien Delfija galim perskaityti puikų profesoriaus Kaminsko straipsnį apie tai, kaip 2004 metais buvo susitarimas tarp visų partijų, akademinės bendruomenės atstovų, tuometinio akademijos prezidento, rektorių konferencijos prezidento, mokslo tarybos pirmininko, institutų direktorių konferencijos prezidento apie tai, kaip turėtų būti didinamas finansavimas mokslui po 0,1 BVP kas met, iškai po 0,1%. Na ir kas įdomiausia, kad tuo metu pasirašant šitą susitarimą dalyvavo ir tuometinis švietimo ir mokslo ministras gerbiamas Algirdas Monkevičius, kuris tiesiai anot profesoriaus Kaminsko išrėžė, kad jau 2007 metais ar 2010 metais mes pasivysime Europą pagal visus mokslo ir studijų finansavimo rodiklius. Tai štai va, taip veikia tie nacionaliniai susitarimai, taip veikia visų partijų pažadai. Ir dėl to mums nelieka nieko kito, kaip griebtis jau paskutinio akcijų. Nors tai nėra paskutinė protesto akcija, bet tai yra labai, labai reta akcija, kai stabdoma universiteto veikla. Mes ieškojame istorinių panašių, reiškia, dalykų. Tai apie Vilniaus universitetą neradom. Radom, kad 13 amžiuje buvo popiežius sustabdęs vieno universiteto veiklą dėl to, kad pasaulietinė valdžia per daug kišosi jo veiklą. Bet tai iš tikro retas dalykas, dėl to jinai yra trumpa. Ta akcija mes tik dviem dienom stabdom, kad nenukentėtų mūsų studentų išsilavinimas. Sakote, apskritai, šioje valstybėje problema yra ta, kad nesugebame laikytis ilgalaikių prioritetų, ar ne? Tai ne tik šios valstybės, tai bendrai imant visos rytų Europos problema ir tų pačių Estų, aš tik ką grįžęs iš Tartu universiteto, tai anot universiteto darbuotojų, Estijos vyriausybė nuvėjo dar toliau negu mes. Jeigu pas mus yra tik 0,9% finansavimo mokslui, kai Europos Sąjunga rekomenduoja siekti 3, tai Estai mus aplenkė mažinant šį procentą ir šiuo metu turi 0,7%. Tai dar vienas rytis, kur mūsų Estai aplenkė. Tai vienu žodžiu, čia yra bendra problema, jinai jos, manau, šaknis nuveina į tos sovietinius komunistinius laikus, kai apskritai protinis darbas nebuvo vertinamas ir pagrindiniai pasiekimai mokslo buvo, reiškia, pasiekti netgi uždarius mokslininkus už spygliotos vėlos. Tai nėra ko stebėtis, bet na, turėtumėm turėti strategiją, kaip iš šito išeiti. Mes turim pradėti apie tai šnekėti, kad tai yra mūsų bendra bėda ir ieškoti, kaip mūsų visuomeniai, vienai iš tų rytų Europos, iš tų naujų Europos Sąjungos narių, kaip mes turėtumėm judėti iš šitos baisios situacijos. Grįžtant šiek tiek prie tos kolektyvinės sutarties, joje nurodyta, kad iki 2025 metų visgi yra siekis didinti dėstytojų vidutinį darbą užmokestį iki 150% nuo vidutinio darbo užmokesčio, dabar yra 130%. Ar apskritai reikšmingas toks tikslas, reikšmingas toks augimas? Man tiesiog juoka kelia. Nu, jeigu būtų vykdoma ta 2004 metų sutartis, tas memorandumas visų partijų, beje, čia dabar mes tik su viena valdančia šnekam, tuomet visos partijos. Šiandien dėstė atlyginimas Lietuvoje būtų toks pat, kaip ir civilizuotose šalyse. Jis atitiktų rinkos kainą, kiek už tą kompetenciją šiandieną reikėtų mokėti. Tai man juoka
įtaką kelia tokie dalykai, kai vyriausybė, kuri išeina dabar į, jau reiškia, baigia ciklą savo 4 metų, jinai skelbia apie 25 metus, kuomet galbūt net tokios partijos nebebus, ką rodo ta patirtis ir 4 metų. Jeigu pažiūrėt, kas pasirašė, tai pusės tų partijų jau šiandien nėra. Taip sakant, tai lengva duoti tokius pažadus. Ir profesorius Kaminskos straipsnis tai ir yra apie pažadus. Kaip duodami pažadai lengvai ir kaip po to jie yra vykdomi. Ir pabaigai, kodėl jūsų nuomonė protestuoja tik Vilniaus universitetas, bent kol kas? Aš manau, kad mūsų universitetinis sektorius tiek yra nuvarytas ir nugyventas, kad dauguma universitetų jaučiasi nesaugiai. Jie na, pavadinkim taip, tiesiog nedrįsta, kad netimtų tą, ką turi. Suprantat, jie yra nustekenti. Ne, tai yra tiesiog to bendro mūsų studijų ir mokslo sektoriaus nustekenimo rezultatas, kai drįsta tokią akciją surenkti tik vienas universitetas, kuris jaučiasi saugiau dėl to, kad jis yra tarp 500 geriausių pasaulyje, dėl to, kad jis yra integruojasi dabar su 100 kitų Europos universitetų į naują Europos universiteto koncepciją, dėl to, kad jis yra tarp 700 geriausių mokslo įstaigų pasaulyje ir taip toliau. Taip sakant, na, Vilniaus universitetas gali drąsiau jaustis dėl savo istorijos, dėl savo tarptautinio pripažinimo, o dėja kiti universitetai jaučiasi labai nesaugiai. Jie siunčia mum elektroninių paštų palaikymo laiškus. Jie net kai kurias tokias akcijas darys, tarkim, Dailės akademija rytoj žadėjo instaliaciją surengti tą progą, bet tai yra tikrai ne mentaliteto klausimas, tai yra būtent mūsų viso universitetinio sektoriaus nustekenimo, daugiamečio vykdyto visų partijų pasirašiusių ir tą 4 metų susitarimą ir dar pasikapščius galima gal rasti dar ir senesnį kokį susitarimą. Tai yra rezultatas. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.